a billionaire, so freaking bad. Mother! Buy all the things I never had. Yeah. I wanna be cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shining light. Yeah, it's different city every night. Oh, I swear, the world bets are prepared for when I'm a billionaire. Yeah, yeah, yeah. Tributo para poço, tipo o desleto, posso tu ajudar, tipo a denúncia. De nasce up, tem que faz fortíssimo. Koks tavo vardas, bičiulė? Kristupas. Kristupai, kiek tu metų? Man yra 12 metų ir aš atvykau iš Palangos. Tai tu čia vietinis palaikymas čia. Aš nieko kito negaliu pasakyti. Aš jaučiu tiesiog artimą žmogų, artimą sielą. Jaučiu tai, ką tu darai vienareikšmiškai. Tavo repo dalis, tavo judesys. Aš nežinau, kas tavo galvoje verda ir ką tu nori pasirinkti, bet aš atsistojau, nes aš žinau, kad mes galim padaryti tokių dalykų, kur tu tikrai bent jau ne tai padarysi gerai su jais. Kokie būtų be nuostabus. Tu esi nuostabus. Mano akimis tokių labai trūksta Lietuvoje. Šio laikiškas, modernus, stilingas, žinai, ką darai, nebe į publikos, drasus. Man tokių reikia žmonių savo komandai. Kristupai, you know where to go. Aš visiškai sutinku su Donato žodžiais, jisai tikrai būtų talentingas mokytojas tau ir galbūt jūsų stiliai kartu tinka, visa kita. Bet nuėjęs pas Donatą, tu gausi tik Donato muzikos mokyklą. Atėjęs pas mane kitą vertus. Tu gausi Donato muzikos mokyklą. Ir Donato mokyklą, ir savo mokyklą. Tu gausi dvigubai tokių paslapčių kaip iš jo. Ne, ne, Kristupai, pagalvok, tu dainuosi žvisvui maladės, stovėsi vietoj. Ir bus taip nekažino. Tik nepasakok pats per žiūrį maladę verkiai. Aš verkiau, bet buvau žiūrovas. Kristupai? Kristupai, ateik pas mane ir mes mažiau pyksimės. Pas ką? Pas ką Kristupas turėjit? Kristupai, net nežiūrėk ten, ateik pas mane. Kristupai, tu žinai, kiek mes suktuko suksim? Kristupai, tavo pasirinkimas. Atrodai labai rimtas vyras. Pamastyk, nepadaryk klaidos. Kristupai, ar galiu aš dabar pasisakyti, ką? Galėčiau dar vieną argumentą tiesiog. Kristupai, atsisukau vien dėl to, kad žiauriai tavęs noriu. Man patinka repas. Ar gali parepoti? Tau nepatinka repas. Tau tikrai nepatinka repas. Man nepatinka repas. Tau nepatinka repas. Duok ritmą. Išgrįšiau. Darom šitai. East Coast. Stengias. No. Dabar lėsite pakviesti jūs į savo šalį. Pakelkite visi rankas, aukštingas gali. Mano mieste vyksta fiesta. Kas nesu mamomis tam miesta. Tik, tik, tak, aš Mantas. Šitą muziką visi turbūt supranta. Visi žino, kad turiu aš omeny. Labą dieną, visą gerą, gudentek, selevi. Aš tiesiog noriu pasakyti, kad mes galėtumėm daug ką nuveikti, Kristupai. Ir viskas, daugiau nieko,
nieko nebesakau. Nepasiduok provokacijai. Pasirink jauną ir modernų žmogų, pasirink mane. East Coast! Kristupai. Kristupai. Ta prasme. Ką daryt, vaikas? Visaip darysim, ką tik noris. Mano širdis tiesiog, aš negaliu to žiūrėti. Čia Kristupai, Kristupai, žiūrėk čia. Nu? Labai sunkiai galvoju, ką man rinktis, bet Donatai. Žinai, tavo repas iš tikrųjų privertė nerimauti. Tikrai privertė, tai aš jau paskutinį kūną turėjau, kokį mokėjau. Nu. Kristupai, senė, senė respekčiuks, jėga.